Treneri, kaip vyksta stovykla Ukmergėje? Gerai, labai gerai. Geras oras, gerai dirba motivuoti, stengiasi, mažiukai irgi stengiasi motivuoti, super viskas. Kokio kyla didžiausių nesklandumų? Turim vieną traumuotą vaiką, šiek tiek tas gaila į vaiko, o šiaip tai viskas super, puikios sąlygos, sakau, tai patenkinti viską. Daug režimo pažeidimų, ar ne? Buvo keletas režimo iš vyresnių, bet jau susitvarkiau. Žiūrėkit, kokie komandų tikslai abiejų kitą sezoną? Jau kalbėjot su vaikinais, ar ne? Su vaikinais dar tiksliai nekalbėjome, bet tikslai tai bus kiek įmanoma daugiau pasiekti, kiek mes, kadangi dabar pertvarka įvyko, pateksime gal net į pirmą divizioną. Kalbinom Luką Zimantą, SKM KPMG komandos kapitoną, taip? Taip. Ir norėtume pasiteirauti, kaip vyksta stovykla Ukmergėj? Na, dirbam, stengiamės, tai didžiausias mūsų priešas tikriausiai šiuo metu yra nuovargis, stengiamės jį perlipti ir vis tiek laikytis režime, ritme ir toliau likusią pusę stovyklos atlaikyti. Supratau, kaip gyvenimo sąlygos, maitinimas? Ar tenkina žaidėjus? Visus tenkina gyvenimo sąlygomis, esame tenkinti. Pretenzijų stovyklos organizatoriams neturi? Jokių pretenzijų. Komandos tikslai tikriausiai tai bus A divizionas, stengsimės, nu, kaip gausis, taip gausis. Aha, kai kas pasikeitė per tarpsezonį vasarą komandos? Per vasarą komandą atsirado vienas naujas žmogus, na ir iš tikrųjų pailsėjom, tai manau, kad bus tas toks daugiau atsiras technikos ir stiprybės tarp mūsų ir viskas bus gerai ateinantį sezoną. Ar režimo pažeidimų daug ar ne stovykloje? Na, negi aš pasakysiu. O kaip sekasi gyventi iš tikrųjų be telefonų? 9 dienas esat visiškai atkirsti nuo ryšio. Jau susitaikėm ir tame nebeižvelgiam tokios didelės problemos. Jau antri metai, tai...